Mane mato, matot mane, taip. Tai dabar aš bandau Anūkas čia filmuoja mane tiesiogiai paaiškinti apie mūsų katilui pritaikytą katilui pneumo kompiuterį. Nu čia biski perdėtai, galima sakyti, kad toks pneumo valdiklis, bet fantastiniuose filmuose dažnai matosi pneumo kompiuteris, iš su pneumo kompiuteriais padaryti robotai. Tai kažkur ateitis irgi laukia ne vien tik elektroninių kompiuterių procesorių, bet ir pneumo. Tai mes būsim pirmieji, nors čia iš senų dalykų padaryta iš tikrųjų, bet pasigirdam. Taip, dabar kas katilą valdo? Valdo katilą dvirelės. Nu, termo relės, jos irgi pneumo pagrindu padarytos. Viena nuima nuo paduodamo informaciją, tą temperatūrą. Ir valdo štai šitą. Pasiekus. Ir valdo būtent štai šitą, atsuklydau, štai šitą pavarą termo variklį. Kai nukritus temperatūrai, sakysim, kūrenant nepatogų kūrą, dabar mūsų ūkininkas bando kūrent čipsus, nu tokius smulkmenas, paskui bandys kūrent javus tenais, išvalas visokias, tai kartais reikia paduoti orą ir pro apačią. Tai ana realiai viršutiniai, kai nuslūksta temperatūra, padaro taip, kad ši čia pasiduotų papildomai oras. Pakilus temperatūrą iki užduotos, jisai uždaro orą. To dėka, kai nėra pastovaus oro padavimo, taip atsigaivina sluoksnis degimo. Dabar kitas valdiklis, štai ši čia, grįžtamas. Va. Dabar nustatyta 30 temperatūra. Ir pasiekė 30 temperatūrą. Kai pasiekė 30 temperatūrą, štai šitas pneumo pavara, pneumo jungiklis, įjungia štai šitą pavarą. Ir ta pavara, skaitusi, atsipalaiduoja ir visiškai uždaro. Nu, staigiai uždaro, tam tikram laikotarpiu. Tokiu būdu katilas gauna pauzę visišką, mirusią. Nu ir pagrindinis skaitusi mazgas, štai ten. Yra tas nu, dėžutė paprasta, mes jį galim pavadinti kažkaip tai ten. Netgi ir mini kompiuteriu supaprastintu, į kurią pajungtas dar yra termostatas kambarių. Jeigu neužtenka, štai šitos, ten parodyk, štai šitos realės, jeigu neužtenka, nu, sakysim, per daug pastatyta bus ir peršildys kambarius, arba saulėj pašildžius, arba žmonėms daugiau suėjus, arba dujinę viryklę įjungus, kepant ten pyragus, pakils perdėtai temperatūrą, tai šitas jau negalės veikti, negalės toks mobilus būti, išjungs tada kambario termostatas visą katilą. Taigi, čia yra pajungti kambario termostatai, tuos dvi termo jungikliai ir dvi termo pavaros. Ir šitas termo kompiuteris, termo gal valdiklis paprasčiau ir kukliau išreiškus, atlieka tokią pat funkciją, ko mes reikalaujam iš, dabar mes turim mikroprocesorinį valdiklį, kuris labai brangus, keli šimtai, reiškia litų. Šitas daug bus pigesnis, o atlieka tokią pačią funkciją. Nu, žinoma, čia užsidėsim tą dėžutę, va, jis atrodys šitaip, va, viski gražiau, nesukibirkščiok, čia ne kažkas nepasidaryk. Nu, aš čia toks senas žmogus, taip meistriškai nelabai padariau tinkamai, gal reikėjo apversti šitaip, gal Tomas ūkininkas ir apsivers, va, tai tiek. Saugokit save ir mobiliuosius.